Politinė reklama bus apmokėta iš TS LKD rinkimų sąskaitos. Parengta bendradarbiaujant su Europos parlamento Europos liaudės partijos frakcija. Sveiki, Laima Liucija Andrikienė yra mūsų atstovė Europos parlamente, dirbanti tarptautinės prekybos ir užsienio reikalų komitetuose bei saugumo ir gynybos pakomitetyje. Šios Lietuvos atstovės darbas buvo aukštai įvertintas. Briuselyje 2018-aisiais ji buvo pripažinta metų europarlamentare. Europa, krikščioniškų valstybių sąjunga ir Lietuva joje – mūsų namai. Lietuvos piliečių interesas – stipri Lietuva stiprioje Europos sąjungoje. Lietuvai yra nenaudinga susipriešinusi, nusilpusi, išsivaikščiojanti Europos sąjunga. Todėl mūsų sienų ir vidaus saugumas, rinkos ir verslo, Lietuvos vežėjų bei ūkininkų, energetinio saugumo problemos nuolat yra Europos parlamento ir mano darbotvarkėje. Kaip ir narystės Europos sąjungoje siekiančios Ukraina, Gruzija, Moldova, kurioms labai reikia mūsų paramos. Gegužę vykstantys Europos parlamento rinkimai yra ypatingai svarbus. Kiekvienas turime galimybę prisidėti prie mūsų Europos namų stiprinimo. Pasinaudokime tą teisę. Neleiskime priešiškoms išorės jėgoms, agresyviai Rusijai, nulemti mūsų apsisprendimo ir sugriauti Europos ateities.